Sveiki. Šiandien jubiliejinė atgimimo studijos laida. 25-oji laida. Mes gaunam daug jūsų laiškų bei sveikinimų. Ta proga į studiją mes pakvietėm plastinio šokio specialistą, poną Rimą. Ačiū Rimui. Šventė šventėmis, o problemos išlieka tos pačios. Ir šiandien mes nagrinėsim turbūt pačią baisiausią ir jautriausią problemą žmonijoje, tai žmonių santykiai. Kokie yra šalti ir žiaurūs tarpusavyje. Ir šiandien mes bandysime suartinti dvi asmenybės, du žmonės, kurie buvo priešai ir draugai, du asteroidus. Tad leiskite pristatyti mūsų laidos ekspertus. Buvęs kunigas Donatas. Ekspertas iš Švedijos ponas Eriksons. Liaudės sąjungos atsakingoji žinovė, ponė Virginija. Na, ir žinoma mūsų laidos svečias, ponas Vakarijus Žiogas. Sakyt mikrofoną, prašau. Labai gerai. Vakarijau, norėčiau sužinoti svarbiausią dalyką. Kas paskatino kreiptis į mūsų laidą? Ar tai buvo jaunystė ir dabar įvykęs įvykis, kad jūs ryžotės atvykti pas mus? Įvykis. Bet matot, aš jūsų laidą žiūriu nuo pirmos dienos ir manau, kad čia vienintelė vieta, kur aš galiu išspręsti savo problemą. Matot, vaikystėje mane muždavo. Kiekvieną dieną. Ir kas jūs muždavo? Tai buvo kiemo vaikas, padauža Juozas Jovaiša. Ir muždavo stipriai, kur jūs muždavo, į kurią vietą? Oi, visur. Štai čia, čia ir... Visur, praktiškai visur. Ir į veidą duodavo. Ir į veidą duodavo. Tai... Sakykit, Vakarijau, kiek jums dabar metų? Man 41. Ir jūs vedęs? Neatsakysiu iš tavęs. Ne, tai šiandien nesvarbu. O ar turite jūs vaikų? Nežinau. Sakykit, Vakarijau, nu, jeigu taip šnekant, ar jūs turite darbą? Aš dirbu. Kuom? Aš prekių žinovas. Kokių? Kanceliarinių. Įdomu. Ekspertai prašė užduoti jūsų tokį gal ir nelabai kuklų klausimą, ar jūs mėgstate išgerti ir parūkyti? Niekada nesu atsisakęs. Vakarijau, tai vis dėlto yra svarbus žingsnis. Ir jūs man pasakykite nuoširdžiai, ar jūs pasiryžę šiandien, jeigu ateis Juozas Jovaiša į studiją, jam suduoti? Būtinai, taip. Ir jums tai padėtų, jums palengvėtų nuo to? Aš tuo tikiu. Ačiū. O dabar, Vakarijau, aš einu pas svečius į studiją, kadangi yra labai daug klausimų. Prašau. O gerbiamas Vytį, o kelintais metais jūs muždavo? Nuo 1968 metų iki, manyčiau, 1980. Iki olimpiados Maskvoje? Taip, Maskvoje tuomet vyko olimpiada. Sutapimas. Prašau. O ar to Juozo niekas nebandė sudrausminti? Taip. Visi jo bijojo. Kodėl, Vakarijau? Jis buvo labai aukšto ūgio ir tvirtų kumščių vyrukas. Na, o tėvai jo gal bandėt kontaktuoti, gal kažkaip jūsų tėvai ar... Mano tėvai jo ypač bijodavo. Matot, labai įdomu. O sakykite, ar jūsų nepersikėjo įvairias fobijos? Tik ne po Maskvos olimpiados. Bet, Vakarijau, iki olimpiados jūs bijodavot visko? Iki olimpiados, taip.
Jūs dar turbūt ir sapnuodavot tuos dalykus, kas buvo. Būdavo. Ačiū. Vakarijau, o už ką jūs muždavo? Vaikas būdamas nesupratau, bet dabar esu tikras, kad dėl pavardės. Vakarijau, jūs nieko nesakėte apie pavardę, kas tai... Mano pavardė Kuznecovas. Iki atgimimo jinai buvo Kuznecovas. Palaukit, tai vadinasi Vakarijau, Juozas turėjo kažkokią tai priežastį jūs mušti, vadinasi, tai pateisino jį? Vadinasi tai? Matot, gerbiami televizijos žiūrovai, kaip viskas pakrypo. Ir mes pabandykime išeiti Vilniaus gatves ir paklausinėti paprastų vilniečių, ką jie galvoja apie šį, na, tikrai įdomų reiškinį. Ačiū. Gali kažkokia situacija būti, dėl ko tu suduotum kitam? Nu, žinoma, pavyzdžiui, jeigu draugas mano, jeigu draugo mano muštų, tai reikia apginti jį. Kaip mano sena mama sakydavo, šuo alkanas lagadnas, žmogus alkanas negadnas. Ir dabar iš vis visuomenė yra be galo agresyvi ir vaikai yra nepaprastai agresyvūs. O jūs niekada nesat mušęs žmogaus? Nu, teko galbūt, teko. Už ką? Būna įvairių priežasčių, aišku. Būna ir šiaip savo, kaip sakant, susipinki ir būna ir taip. Kaip ne, nu. Kuri vyrai ten muštinės turi būti, būtinai, nu. O dėl ko jūs mušėtės? Dėl mergičkų. Tik tai? Taip. Mušti žmogų mirtinai? Na, suduoti jiems smarkiai. Suduos smarkiai. O dėl ko? Mūsų šeimoje mes buvom 7 vaikai. Ir tėvai buvo, ir greta kaimynų sodas buvo, ir kaimynas buvo vienas, pas jį šeimos nebuvo, ir pas jį sodas labai gražus buvo, ir slyvų labai daug. Ir mums buvo tėvo taip pasakyta, kad mes neliestum, jeigu obolys įkrenta, atgal įmeskit. Tai jis, kada prinoksta tos slyvos, ateina pas tėvus ir pasako, nieko vaikam nedarykit, aš juos veduosi, visas lyvas nukrėsiu ir aš jiem atiduosiu už tad, kad jie geri nekliūdė ir nenutaršė. Nesivaikys tai kam nors sudavęs, supykęs ar šiaip? Nu, sudavęs tai ne, bet supykęs buvau. Ir tikriausiai turėjai slaptą mintį, kad kai paaugėsiu, jiem taip užvošiu? Nu, prisipažinsiu, kad tikrai buvo man taip. O jeigu sutiktum po daug metų tą skriaudėją savo, ar tada norėtum jam suduoti? Nu, nežinau, gal, kaip sakant, pasikeistų to žmogaus, kaip sakant, charakteris visas. Tada vat, pažiūrėčiau jau, nuspręščiau pats. Ačiū mūsų komandai. O dabar tradicinė ekspertų nuomonė ir pradedavis, kaip visada, buvęs kunigas Donatas. Prašau. Ačiū. Mūsų laidos svečio istorija man priminė vieną keistą ir pranašišką atsitikimą mūsų, tai yra mano buvusioje parapijoje. Adolis buvo aukštos moralės, apsiskaitęs, apsišvietęs, dvasingas žmogus. Tiesa, jam sunkiai sekėsi. Jis turėjo nuostabų balsą, mėgo dainuoti bažnyčios chore. O didžiausias jo turtas buvo jo vienturtė dukra 16 metų. Ponas Donatai, mes nagrinėjom konkretų atvejį, kur yra žmonių santykiai paminti ir panašiai. Jūs pats pasakykit savo nuomonę. Atsiprašau, man atrodo, aš esu daugiau už jūs matęs ir galiu turėti savo nuomonę. Nesiginčiu. Štai. Ir vieną vakarą merginai išėjo į miestelį į šokius. Bėgo laikas, iš pat pradžių Adolis visai nesijaudino. Bet 8-9 valanda, dukters vis nėra. Galiausiai 10 valandą jis atbėgo pas mane uždusęs, šašinės kas kaip, paklausė, ką daryti. Aš jam pasakiau, Adoli, tu turi eiti pats į šokius ir Ponas viską išsiaiškinti. Ponas Donatai, atleiskite, mes turim visai kitą atvejį. Jūs, prie ko čia mūsų atvejis ir jūsų pasakojimas? Šokiuose jį sumušė. O mergaitė tuo metu, bijodama tėvo, slėpėsi pas mane. Palaukite, ačiū. Ponia Virginija. Norėčiau su jumis nesutikti.
Šau. Tikroji auka yra ta jūsų minėta mergina, kuri nuo pat vaikystės kentė despoto tėvą, patriarchalinėje šeimoje. Viso to būtų galima išvengti, jeigu būtų laikomasi mūsų pramočių tikėjimo. Pavyzdžiui, jeigu mergina nori ant ko nors viršų turėti, tai turi nueiti joninių naktį ant pakaruoklio kapo ir išrauti. Liaukitės. Mano žmona tokiomis bjaurybėmis neužsiminėja. Jūs pats liaukitės. Jūs antikristas, pamynęs pramočių tikėjimą. Aš labai atsiprašau, ponai ekspertai, labai atsiprašau. Jūs patį reiktų įsisakyti. Yra trečias, ačiū. Ponas iš Švedijos, palaukit, ekspertas iš Švedijos, ponas Eriksons. Atsiprašau, mes neturim vertėjo. Labai ačiū ekspertams, ačiū už jų nuomonę. Labą dieną, gerbiami žiūrovai, susėdę prie ekranų ir sėdinti studijoje. Pagaliau, po ilgų klajonių mes atradome namą, kuriame turėtų gyventi Juozas Jovaiša. Todėl mes dabar ir užeisime į vidų ir pabandysime jį surasti. Labą dieną, mes Juozo ieškome. Jūs? Mes iš laidos Suduok esam. Jūsų ieškojom kaip tik. Taip, tokia žiūrim, labai mylima laida. Prašom, užeikite. Ačiū. Čia yra Juozas Jovaiša ir gal truputėlį papasakokite, kuo jūs dabar užsiemate. Na, dabar aš darbų ir tikybos mokytojas penktoms klasėms. Labai norėčiau ir šeštom klasėm dėstyti, tikriausia, tai kažkada ir įvyks. O tai gal čia tie darbeliai, kur su vaikučiais paišot? Taip, čia vat ruošiuosi pamokoms, darau pratimus vaikams. Labai gražus paveikslėliai. Ponas Juozai, mus atsiuntė jūsų vaikystės draugas. Ar jūs atsimenat savo vaikystę? Na, savaime suprantama, dar atsimenot. Nelabai aš geras buvau vaikystėje. Ir nelabai įsivaizduoju, kurį jūs čia draugą turite omeny. Jūsų vaikystės draugas mums skundėsi, kad jūs jį vaikystėje labai mušėte. Ar galite atspėti čia, kuris yra? Na, nelabai. Ne, tikrai neatspėčiau. Kaip sakiau, tikrai aš buvau labai negeras ir daug aš muždavau. Ir jūsų draugas dar sakė, kad jūs lyg ir kalėjime sėdėjote? Taip teko. Štai ten ir išmokau piešti ir šiaip jau įvairius darbelius daryti. Ir po atgimimo, kada pabandžiau išpirkti savo kaltę prieš kitus, man patikėjo vaikus. Labai pravertė man šiaip jau tą kalėjimo patirtis, nors aišku, didžiuotis čia nėra kuo. Tai jūs nežinot, kas čia toks galėtų būti. Tai šiuo išduosiu paslapti. Jūsų ieško jūsų vaikystės draugas Vakarijus. Ar atsimenat tokį? Taip, taip, atsimenu. Kuznecovas Kuzė, taip. Jis kaip tik Vakarijus jums ir dovaną perdada. Prašau, čia jum. Ir turim dar klausimą. Ar norėtumėt atvažiuoti studiją ir susitikti su savo vaikystės draugu? Taip, tai tikrai būtų labai malonu. Šitiek metų nesimatom. Gerbiami žiūrovai, mes grįžome į studiją. Reportaže jūs matėte pasikeitusi Juozo Jovaišos gyvenimą. Pagaliau jisai įėjo į normalias gyvenimo vėžes. Vakarijau, jūs matėte reportažą. Na, ar pasikeitė jisai kaip žmogus nuo pat vaikystės?
Taip iš ties reportažas man paliko labai didelį įspūdį. Aš laimingas, kad jis tapo pagaliau dorų žmogumi. Jis pasikeitė, negu kad buvo anksčiau toks. Na, ir pastambėjo turiu. Aišku. Vakarijau, na, o jeigu jūs dabar jį pamatytumėt studijoje, ar norėtumėte? Na, aš neišsigaščiau. Vakarijau, mes turim gerų naujienų. Juozas atvyko į svečius. Kuzė, Kuznecovai, čia tu. Ne Kuznecovas aš juodėjau. Dabar. Dabar aš žiogas. O dėl... Ačiū. Dieve, kaip tu gyveni, seniai matytas. Vakarijau. Kaip tėvukai? Na, kaip? Kaip, ar Juozas pasikeitęs nuo tų metų? Labai, jis išgražėjęs. Kiek jūs jo nematėte? 21 lygiai metus. Na, o jum, Vakarijus, ar pasikeitęs Juozai? Na, savaime suprantama, kažkaip suaugo, suvirštėjo. Sakykit, Juozai, arba dabar kaip vaikysiai, ar norėtumėt mušti Vakarijų? Ne, ką jūs. Vakarijau. Aš po atgimimo niekada rankos nesu pakėlęs. Aš žinau, Vakarijau. O jūs šiandien studijoje norit Juozai suduot per nugarą? Aš vis dėlto suduočiau, juk taip ilgai šito laukiau. O jūs, Juozai, ar pasiruošęs atkentėti šį smūgį? O taip. Aš visą kelią galvojau, aš tikrai daug aukų. Aišku, nesijaudinkit. Studija. Prašom. Juozai, prašau. Vakarijau, palaukite mūsų. Prašau. Drąsiai, apsikabinkite stulpą. Prašau. Opa, prisiglauskite. Aš jums atsmauksiu. Gerai. Vakarijau, jūs turite 30 sekundžių. Prašau ir sėkmės. Laikas. Vakarijau, labai gražu. Juozai, ar atsistosite? Na, Juozai, ir kaip jūs dabar jaučiatės? Ar palengvėjo, ar geriau? Taip, skaudėjo, tačiau tikrai palengvėjo. Man didelė našta nukrito nuo krūtinės. Ačiū jūsų laidai, ačiū tėviniai, ačiū. Vakarijau, na, o jūs, kai sudavėt, ar jūs jie pasikeitėt patys? Taip, aš gavau, ko norėjau atvykęs į šią laidą, ačiū jums. Ačiū. Gerbiami televizijos žiūrovai, jūs patys matote, kad mūsų laida suartina žmonės. Jeigu turite problemų, turite nuo jaunysės, nuo vaikysės, su kaimynu, su draugu, skambinkite, rašykite mūsų. Mes visada jūsų lauksime. Ačiū, iki kito savaitgalio.